Kokie yra adverbialiniai sakiniai? Adverbialiniai sakiniai yra vienas iš prijungiamųjų arba subordinuojamųjų sakinių tipų. Jie atlieka įvairių aplinkybių funkcijas, pavyzdžiui, laiko, vietos, sąlygos, nuolaidos, tikslo ir panašiai. Tarkime, susitiksime, kai grįšiu. Sakinys kai grįšiu yra adverbialinis laiko sakinys. Su pagrindiniu sakiniu adverbialiniu sakiniu sieja sintaksinis modifikacijos ryšys. Sudėtinio sakinio struktūroje šie sakiniai yra periferiniai, taigi juos praleisti galima. Daugelis tyrėjų pabrėžia, kad adverbialiniai sakiniai yra labai nevienalyčiai. Raiškos požiūriu jie gali būti paremti arba asmenuojamosiomis, arba neasmenuojamosiomis konstrukcijomis. Be to, jie gali būti panašus į koordinuojamosius, taigi sujungiamosius sakinius. Pavyzdžiui, priežastinį ryšį reiškiantis adverbialiniai sakiniai su jungtuku nes turi daugiau koordinuojamiesiems sakiniams būdingų bruožų nei subordinuojamiesiems. Pavyzdžiui, jis neatvyko, nes jo dukra susirgo. Ir nes jo dukra susirgo, jis neatvyko. Matyti, kad sukeisti dėmenis vietomis neįmanoma, nors šiaip adverbialinių sakinių atveju būtų galima. Imkime kitą adverbialinį sakinį su jungtuku kadangi. Jis neatvyko, kadangi jo dukra susirgo. Ir kadangi jo dukra susirgo, jis neatvyko. Matome, kad keisti dėmenis vietomis galima. Taigi adverbialiniai sakiniai su jungtuku kadangi būtų prototipiniai adverbialiniai sakiniai, o sakiniai su jungtuku nes neprototipiniai.